Dėžėje. Taip, taip. Gerai. Nagi, Džiudė, nuim tą uždangalą, prašau. Taip, lėčiau. Muzikiniai instrumentai. Žiūrėkit, lėkštės. Žaislinis būgnelis. Barškučiai. Mes ką tik panašius instrumentus matėm. Tai mušamieji instrumentai visai kaip kompiuteryje. Teisingai, dabar galėsit groti savo muziką visai kaip orkestre. Renkuosi šitą, kaip jūs vadinasi, Džiudė? Tai metalofonas. Oi, aš noriu groti kažkuo paprastesniu, Džiudė. Gerai, Džiaikai, kaip tau šis trikampėlis? Trikampėlis? Tu tik jį laikai ir trenki su šiuo mažu pagaliuku. Matai? Gerai, nuostabu. Man patinka šitie varpelių dalykėliai. Žvangučiai. Jie skleidžia malonų garsą. Nagi, mes sukursim muziką. O tu neini, mylai? Ai, tu jau, Džiudė. Kažkas negerai. Oi, matai, pažiūrėk į visus šios instrumentus, Džiudė. Būgnai, lėkštės ir daug. Negaliu išsirinkti, kurį naudoti. Aišku, tai gali nieko neišsirinkti. Kaip tai, Džiudė? Gali būti vieno žmogaus grupė ir groti jais visais. Tikrai? Sveikas, mylai, ką tu čia turi? Instrumentus Maksai, Džiudė pažadėjo mane paversti vieno žmogaus grupę. O, turėtų būti linksma. Aha, mylas, vieno žmogaus grupė. Džiudė, ką tu padarėjai? Man nepatinka šitas trikampis, Dudlai. Atrodo, kad jis neveikia. Duk. Prašau. Ai, dabar aišku, Dudlai. Jis turi kabėti. Taip, dabar jis veikia. Švelnusis tink-tink garselis. Kas čia per garsas? Gaisras. A, čia tu, mylai. Sveiki, aš esu mylas nustabus vieno žmogaus grupė. Kas negerai? Privertė mane pašokti. Mane irgi. Ir aš nebesijaučiu gerai. Uči, prašau, draugužiai. Einu pas Džiudę. Eime, Dudlai. Aš juk atsiprašiau. Mano metalofonas juokingas. Jei trenki stipriai, tai garsiai skamba. Bet geriausia, jei trenki švelniai ir skambesys užsitęsia. Man patinka savo žvangučiais groti švelniai. Man patinka ramus ir švelnus garsai. Žinau, kad tau tai patinka, Fise. Nekenčiu didelio garso. Ką manot apie vieno žmogaus grupę? Mielai, manau, kad tai yra siaubinga. Taip. Kodėl? Mielai, todėl, kad tu visiškai sugadinai mūsų muziką. Oi, atsiprašau. Rimtai turėtum atsiprašyti. Aš rimtai atsiprašau. Na, aš to netikiu, mylai, tu tyčia sugadinai mūsų muziką. Ne, čia juk mušami instrumentai. Jie turi garsiai groti. Aš pasakysiu viską, Džiudei. Aš taip pat. Aš atsiprašau. Džiudė, ar mylas nuliūdino Džiaiką? Bijau, kad tai Bela. Džiudė, jis mus taip pat nuliūdino. O, ir štai iš čia. Mylai. Prašau, nusiramink, bijau, kad nebegalėsi būti vieno žmogaus grupė. Kodėl, Džiudė? Tu kitus liūdini. Tikrai? Taip, mes norėjome groti tylią muziką. Aš taip pat. Ir tu viską sugadinai su savo siaubingu triukšmu. Tai nesiaubingas triukšmas, o mušamieji. Ir tu turi daužyti ir trankyti mušamuosius. Bum. Mylai. Tai nesąžininga, bambu, žiauriai linksma. Na, mylas yra teisus, bet jūs visi taip pat esate teisus. Mušamieji gali būti garsus ir tylus. Tai kaip mes galim viską taip sutvarkyti, kad visi mėgautųsi jų muziką? Ar galėčiau su tavim pasišnekėti, Džiudė? Gerai. O aš atsiprašau. Taip. Manau, kad tai nuostabi idėja, mylai. Atsiprašau, kad visus nuliūdinau. Atsiprašau, Džiaikai. Atsiprašau, Bela. Atsiprašau, Fise. O juk apgi aš? Atsiprašau, Dudlai. Ir jūs visiems atsilyginsiu labai ypatingu būdu. Tvinių tiksi, ką išrinksi.
Pasakometis. Ar Milas ateis? Abejoju, Maksai. Jis su Džiude kažką ruošia. O kaip gaila. Aš dėl jo ir pasirinkau šitą pasaką. Joje yra didelis būgnas. Pasaka vadinasi, mes nesame pavargę. Mes irgi. Gerai. Sveiki, aš esu Nesas, o čia mano brolis Hamišas. Jau metas miegoti ir mes užsidėjome pižamas. Atėjo mama mūsų apkamšyti ir išjungti šviesas. Mano mama taip pat elgėsi. Aš nesu pavargęs, aš sakau, kai mama išėjo lauk. Pastatykim palapinę, Hamišas pasakė. Gera idėja. Tėdis taip pat prisijungi, nes jis irgi negalėjo užmigti. Persirenkim, aš sakau, mes galėtume būti tyrinėtojais. Maksai, jie atrodo šauniai. Taip, bet tyrinėkime tyliai, kad mama mūsų neišgirstų. Medžiokim užkastus lobius. Mes taip pat taip darėm. Kągi, pasistatykim raketą, aš sakau. Aš būsiu kapitonas ir mes nuskrisim į mėnulį, sako Hamišas. Aš taip pat dariau kartu su Milu. Gali užkulti ateivį ir turėsim su jais kovoti. Milui patiktų šį vietą. Tikrai taip. Būkim šokėjai, sako Hamišas. Tai mes sukomės ir šokom aplink kambarį. Mes prunkštėm ir kikenom, ir šokom, ir šoliavom. Mėgstu šokti. Žinau, Fise. Ir trimitavom, ir tutavom. Tu. O štai čia ir būgnas. Koks jis didelis. Bum. Oho. Ir staiga... Mes girdim, kad kažkas lipa laiptais. Greičiau, lipk į lovą, aš sakau. Taip, greičiau. Aplinkui tylu ir mama mano, kad mes jau miegam. Todėl išėjo. Viskas gerai, jos nebėra, sako Hamišas. Apsimeskim, kad esam pelis, kurios cypia ir sėlina. Mano pelė galvoja apie miegą, aš sušnapždu. Mano irgi. Mes palindom po apklotais. Slepiasi. Aš pavargau, sakau aš. Aš irgi sušnapždėjo Hamišas. Eiki miego. O, tviniu, tiksi, ką išrinksi? Surprise! Taigi